Vakaro pasaka. Senojo teatro gyventojai. Sako, teatre dažnai apsigyvena vaiduokliai. Tai riterių, karalių ir karžygių dvasios, kurios aktoriai vaidina scenoje. Kai pasibaigia spektaklis ir žiūrovai išskuba namo, vaiduokliai susirenka tuščioje scenoje ir ten klajoja. Šėlsta su špagomis bei patrankomis, indėnų plunksnomis ir strėlėmis. Ne vienas teatro sargas pasakoja juos nakčia ten sutikęs. Ir štai naktukas, vakarėjant atsidūrė miesto aikštėje priešais puošnų teatrą. Afiša virš įėjimo skelbė, kad šį vakarą vyks muzikinis spektaklis Užmiršto miesto vaiduokliai. Oho, kaip malonu, spektaklis apie vaiduokliukus, nudžiugo naktukas. Pasipuošę žiūrovai išdidžiai žengė pro plačiai atvertas duris, jos pasitiko elegantiškais kostiumais vilkintis durininkai. Jūsų bilietas? Klausinėjo svečių barzdotas, frakuotas dėdė. Naktukas net krūptelėjo. Bileto jis neturėjo. Tačiau niekas jo ir nepastebėjo. Įsimaišęs tarp svečių, jis šmurkštelėjo jiems tarp kojų, šoktelėjo ant turėklų, užsliogė jais ir netrukus atsidūrė teatro foje. Ten pasijuto lyg karalių rūmose. Ant sienų kabojo įžymybių portretai, o aukštai krištolo šviestuvai su daugybe švieselių. Naktukui čia išsik patiko. Kitaip nei gatvėse. Svečiai pasipuošė, vieni su kitais sveikinasi, lankstosi, kelia taures. O kaip kvepia teatre? Turbūt visų kvepalų parduotuvių kvapai užplūdo foje. Rožių, levandų, citrinmedžių ir apelsinmedžių aromatai maišėsi su žydinčių vyšnių ir obelų kvapais. Vaiduokliukas net užsimerkė ir užsisvajojo. Atsimerkė, kai suskambo varpelis. Svečiai sugužėjo į salę ir įsitaisė minkštuose krėsluose. Naktukas susirado eilės kraštelėje laisvą krėsliuką ir ant jo įsitaisė surangęs kojas. Jei žmonės būtų jį matę, turbūt galvotų, kad į teatrą tiesiai iš lovytės atkeliavo naktinukais vilkintis išdykelis. Laimei, niekas jo nepastebėjo. Salėje užgeso šviesos, pakilo uždanga ir lyg burtininko lazdele pamojus scenoje suspindo tiek šviesų ir spalvų, naktukui atrodė, kad jis regi sapną. Dekoracijos mainėsi akimirksniu. Žaliuojantį mišką keitė karalių rūmai. Karalių rūmus, akmeninės uolos ir kalnai. Niekur nereikia keliauti, o tu jau atsidūrė kitoje šalyje. Labiausiai jį nustebino, kad scenoje artistai kažkodėl nekalbėjo kaip žmonės gatvėje, bet dainavo. Moteris aukštais kaip lakštingalos balsais, o vyrų balsai priminė iš žiemos miego pabudusių lokių riaumojimą. Ir kiek visokiausių muzikos instrumentų jis regėjo orkestro dobėje prie pat scenos. Ten sėdintys muzikantai ir pūtė, ir griežė, ir mušė būgnus. Atrodė, susirinko visi žemės paukščiai. Lazdele jiems mojuojanti jaunutė dirigentė tarsi tuoj pati imtų šokti. Spektaklis pasakojo apie žmonių miestą, kuriame apsigyvena vaiduokliai. Artistai juos vaidino labai juokingai. Vieni susikūprinę, kiti sparnuoti, treti su juodomis kaukėmis ir apsiaustais. Naktukas net nusijokė, pastebėjęs, kaip vienam vaiduokliui netyčia siklyjavo barzda ir jis rankomis ją prilaikė, kad nenukristų. Kaip keistai žmonės įsivaizduoja vaiduoklius. Tokių kuprotų nei sparnuotų dar niekur nemačiau. Stebėjosi naktukas. Paskui į sceną įskriejo šokėjai, vaidinantis elfus. Jie sukosi taip lengvai, jog atrodė pasakų būtybės nusileido į žemę. Naktukui buvo taip įdomu, kad nepajuto, kaip nušoko nuo krėslo, prisiartino prie scenos ir šoktelėjęs ant jos kraštelio, atsigulė pasirėmęs galvą rankutėmis, lyg kokioje pievutėje.
Tada į sceną įžengė sidabra plaukė fėja. Pati gražiausia artistė. Jei grakščiai mostelėjus lazdele, visi vaiduokliai staiga užmygo ir fėja ėmė dainuoti savo nuostabią ariją. Vaiduokliukas taip įsijautė į fėjos kerus, kad pats užsnūdo. Nesužinojo nei kuo baigėsi istorija, negirdėjo, kaip spektaklio pabaigoje žiūrovai trypė kojomis ir šaukė bravo, nematė, kaip visi išsiskirstė, kaip scenos darbininkai išardė dekoracijas. Kai nubūdo, scena buvo tuščia. Gal aš viską susapnavau? Pagalvojo jis, prisiminęs elfų šokį, fėją ir nuostabaus grožio muziką. Tuomet pasiražė, mankštindamasis padarė keli savo mėgstamus kuliavirščius ir ėmė ieškoti išėjimo. Pamatęs paslaptingą teatro koridorių, tyliai nutipeno mažais žingsneliais. Čia buvo prikrauta spektaklių dekoracijų, kolonų, patrankų, vežimų ir gėlių vežimėlių, auksinių veidrodžių, skrybelių su plunksnomis, padėklų, paauksuotų taurių. Naktukas išvydo net narve tupinčią gyvą vištą, kuri kudakavo ir atrodė labai nepatenkinta, palikta viena. Vienos durys koridoriuje buvo praviros ir iš kambario sklido šviesa. O ant durų užrašyta Grimo kambarys. Kasgi tas Grimo kambarys? Kas jame gyvena? Susidomėjo naktukas ir patiliukais įsėlino į vidų lyg į kokį uždraustą pasakų kambarį. Grimo kambaryje buvo daug veidrodžių, galėjai matyti save iš visų pusių. O ant stalelių visokiausių mažų ir didelių dėžučių su spalvotais dažais, perukų, barzdų ir ūsų, juokingų skrybelių. Prie vieno stalelio naktukas išvydo gražuolę fėją, kuri ką tik dainavo scenoje. Tai buvo teatro žvaigždė Ofelija. Pavargusi po spektaklio, ji tebesėdėjo Grimo kambaryje, užmerkusi akis. Lyg pajutusi, kad kažkas įėjo į kambarį, Ofelija atsimerkė ir iš lėto nusiėmė sidabrinį fėjos peruką. Tada nusivalė ryškiai raudonas lūpas ir nusiklyjavo blakstienas. Galiausiai nusivilko žėrinčią fėjos suknelę ir apsimovė džinsus. Naktukas net aiktelėjo iš nuostabos. Iš fėjos ji virto mergiukšte trumpučiais rusvais plaukais. Net buvo panaši į liūdną, pavargusi ir išsitepliojusi vaiduokliuką. Tai mat, nusistebėjo vaiduokliukas. Kaipgi tai įmanoma? Jei sutikčiau ją gatvėje, niekad nepagalvočiau, kad čia ta pati fėja. Vadinasi, Grimo kambarys, tai toks kambarėlis, kur gali pavirsti kažkuo kitu nei esi. Besiruošdama išeiti, Ofelija išsitraukė iš rankinės telefoną, paskambino namuose laukiančiai dukrytei ir ėmė su ja kalbėti visai ne kaip fėja, o kaip visos mamos. Alo, mažytė čia tu? Aš teatre, tik baigėsi spektaklis, greitai grįšiu. Ar pasišildysi sriubą? Na, juk sakiau, nevalgyk traškučių. Ar paruošei pamokas? Juk sakiau, iš pradžių pamokos, paskui į lauką. Ar pašėrei mopsi? Ji suėdė tavo sriubą? Dukrelė, kaip tai suėdė sriubą? Visą puodą? Ar tik tu nemeluoji? Na gerai, greitai grįšiu, bučkis. Kai žavioji artistė niuniuodama užvėrė Grimo kambario duris ir išskubėjo namo, pasislėpęs po staliuku naktukas šoktelėjo ir atsisėdo priešais veidrodį. Vadinas dabar, galiu tapti kitokiu, nei esu. Jis čiupo Ofelijos peruką ir užsimaukšlino savo ant galvos lyg kepuraitę. Veidrodyje išvydę savo atvaizdą vos nenukrito iš juoko. Pats atrodė panašus į sidabro plaukę fėją. Netyčia užkliūdė šviesios pudros dėžutę, jį apsivertė, pudros debesėlis išbalino naktuko veidą bei pakuteno nosį. Opči! Nusičiaudėjo visai kaip žmogus. Jam šovė linksma mintis. Einu pavaikštinėti po sceną, kaip tikras artistas. Naktukas sutinka bičiulius. Su fėjos peruku įsliuogė scenon, naktukas išvydo daugybę savo giminaičių.
Vos nekaktomis susidūrė su paniurusiu vaiduokliu, dėvinčiu tamsų apsiaustą. Šis klejojo po sceną ir kaip naktį nemiegantis apuokas ūkavo. Labas, kas tu toks? Paklausė vaiduokliukų kalba naktukas. Aš vienos liūdnos operos šmėkla, jau seniai čia įkalinta. Kaip neišpasakytai liūdna. Ir šmėkla nusklendė tolyn, iš liūdesio pavirtusi į juodą debesį. Netrukus prišokavo kitas vaiduokliukas su margaspalve kepuraitė. Skriedamas be perstojo kvatojo ir šokinėjo kaip kamoliukas. Kas tu toks? Paklausė naktukas. Juokdario dvasia iš spektaklio, atsakė šis. Mane bičiuliai vadina kvatuku, nes visą laiką kvatoju. O tu? Sidabra plaukė fėja ar seneliukė troliukė? Naktukas ėmė juoktis. Aš ne fėja ir ne troliukė, aš tik baltas vaiduokliukas, mano vardas naktukas. O man ant galvos fėjos perukas, va. Kva, koks tu juokingas. Kvatukas vėl nusikvatojo ir ėmė kilti aukštyn kaip balionėlis, vydamasis liūdną į vaiduoklį. Jie suposi ore, lyg dvi didelės kaukės. Viena kvatojo, o kita liūdnai ūkė. Paskui pasirodė dar keli maži vaiduokliukai, žypčiojančiomis juodomis akutėmis, panašus į kaukučius. Jie spygaudami sukosi ratu ir tamsoje atrodė, lyg vietos savo nerandantys šikšnosparniai. Kiek čia mūsų daug, nusistebėjo naktukas, pasitaisydamas peruką. Teatre visai kaip vaiduokliukų šalyje.